labai smagi pergalė, tikrai ne kas kartą pavyksta laimėti Klaipėdai. Tikrai smagu paimti tašką čia Klaipėdai. Jeigu varžybas, tai pradžia buvo mums gal labiau sėkminga. Neptūnas nesusimėtė tikrai gerų metimų laisvi mesdami. Kažkiek mums tikrai pasisekė ir vėliau labai pasiteisino mums gynybos būtent kitaliojimai ir kas davė mums susikrauti persvarą. Galė nelabai vaizdas patiko, nes paprastose situacijose, kada buvom dvigubinami, mes perlaikėm kamulį, eidavom į vietas, kur lengvai gali mūsų išdvejinti. Tai tikrai klydome vaikiškai ir tas vaizdelis gal tik tai vat šitas momentas nelabai patiko. Aš jį smagu ir džiaugiamas paėmė tašką čia. Kaip paaiškinti radikaliai, kad pagerėjo žaidimas per trumpą laiką? Na, buvo, manyčiau, gal vyrai šiek tiek įsitempę, tas per pirmas dvi varžybas ir pavyko su tai tam pasistvarkyti. Be abejo, buvo labai matyti didelę problemą pirmose dviejose varžybose mūsų būtent silpnos pusės pagalba ir jau buvo matyti dvi dienas, kada treniravomės prieš atvažiuojant čia, kad tas vaizdas kur kas pagerėjo ir šiandieną tikrai viskas gerai veikia. Ir kokia Paulius Valinskas taip neatsiskleidžia, ko jam trūksta ir laiko ar kažko? Ne, Paulius žaidžia komandai ir daro tai, kas jam priklauso daryti ir šiandieną tikrai jisai galbūt kartais linkęs būna forsuoti savo ten metimus ar ką, bet šiandieną tikrai pakankamai užtikrintai žaidė ir neklydo, tikrai sužaidė komandai taip kaip reikia. Na, manau, kad šiandien pelnytai laimėjo Lietkabelio komanda. Buvo gyvesni, greitesni už mus ir greičiau reagavo situacijas. Ir palaimėjom turbūt blogos gynybos ypatingai dėka. Vien tik užtenka pažiūrėti į varžovo pataikymo procentą. 2 metai 75 procentų taiklumų, 3.50. Tai reiškia, kad labai išlubavo mūsų gynybą. Pirmojo rungtynių pusėje gal kažkur perizikom, kur nereikėjo. Na, antrojo pusėje reikėjo gytis, reikėjo rizikuoti, reikėjo spausti, reikėjo dvigubinti ir tas nepasiteisino į mūsų baudį už tai lengvaistiškais. Tai tiek. Treneri, tie žaidėjai, kurie turėjo būti lyderiai arba buvo lyderiai per pirmąsias dvejas rungtynes, kaip Paulius Sedžius, Misiulis ar lyderis, šiandien nesužaidė. Ar tai dėka geros varžovų gynybos ar pasitaikė, na, juoda diena jums kitų? Na, mes turėjom tokią tendenciją, jeigu pažiūrėčiame mūsų starto penketą, mes pradėjom rungtynes ir po dviejų kelinių startinis penketas buvo metęs 4 taškus. Iš 33, tai ne pirmas rungtynės jau turėjom problemų su gana lietu įsivydėjimu, turbūt reikės daryti kažkokias korekcijas, nes negalim pradėjom rungtynėms ir iškart duoti varžovam persvarą. Tai gal klaidelė buvo parinkant šį starto penketą? Gali būti, aš prieš šias rungtynės norėjom daryti korekcijas. Ne vieno metiko neišėjo iš karto planą pastatyti? Taip, prametėm gerus metimus tiek Viljamsas, tiek Masiulis. Ne tai buvo ne problema, kokius metimus prametėm. Prieš zoną galima, ne tik metimais nubaus galima ir perdarimais nubaus metimais iš pokrepšio, bet mes pasirinkim tokią lėtą, pasyvę taktiką ir tas nepasiteisino. Vyvelis iš šono žiūrint, atrodo tokio sportinio pykčio, nedemonstruoja su šypsenėlė, bėgioja visas rungtynės, ar tenkina jo požiūrės. Gal apgaulingas įspūdis, gal jis atiduoda visas jėgas ir labai užsivedė? Netenkina paskutinės kelios rungtynės, tai vidiniai reikalai šitą išsispręsia. Mūsų tikslas yra išspausti iš savo žaidėjų geriausiai, ką gali. Aš nemanau, kad šią dieną geriausiai gali. O ką reiškia, išsispręsim, yra galimybė, kad jis paliks komandą? Ne, tokios galimybės dar nežiūrėm. Mes tai drastiškai nesimam, bet norim iš jo daugiau, kaip ir iš kitų.